Sveiki, žiniuose matysite. Didžiulis gaisras Gariūnuose be prekių paliko daugiau nei 150 prekeivių. Daugeliu jų verslą teks pradėti nuo nulio. Pareigūnai įtarė padegimą. Seimo pirmininkė premjera ragina greičiau atleisti į Naująją Zelandiją vykusį vicekanclerį. Kubilius aiškina, kad kelionę suplanavo socdemai. Baltarusijai įvestos ES sankcijos smogė Lietuvos ginklų prekeiviams. Naujienos įsamei be 15.7.